Audrius Bačiulis. Irgi Sramanauskas. Labas. Sveikas. Sveiki, gerbėjimi patronai. Matot, Audrius Bačiulis. Ai, jis jau išžiūvo. Prieš tai buvo šlapęs, nes bėgo. Vis tiek šlapęs ir dabar bėgo. Bėgo krosą, ką tik tai Black Lives Matter renginyje šitam Pašilaičiuose buvo. Bėgai, kiek tu probėgai? 200 metrus, 250 metrus, tai sustabdė. Sako, tu, tau visai nerūpi jau dujų gyvybės. Aišku. Nu, ko nerasistas? Dėvė, tu mano. Apie rasės reikalus mes šiandien dar pašnekėsim, bet pradėsim nuo kitų reikalų. Vėliau, jo, gerai. Matot temas ir pirmoji tema yra labai svarbi ir netikėtos Rusijos karinės pietų ir vakarų. Vakarų ir pietų. Jo. Apygardų, 150 tūkstančių karių. Mhm. Rusai beje padarė labai įdomiai, jie išskaidė tas pratybas į 56 dalis. Jo. Laikė ta prasme? Ne. Tiesiog, jie vienu metu daro 56 atskiras pratybas vienu metu, o tai reiškia, kad jie pagal susitarimus su NATO dėl tų visų apribojimų pranešimų dėl pratybas, jie neturi pranešti. Mhm. Nes pratybos, nes kiekviena pratyba maža. Jo, kiekviena atskirai paimta pratyba yra maža. Mhm. Mm. Štai, aišku, tai yra gudravimas, bet yra, sakykime, tai yra gudravimas leistinose normose. Čia lygiai taip pat, kaip NATO, tarkim, nelaiko Baltijos šalyse ir, nu, paskaitai, vidurio rytų Europoje nedislokuoja savo pajėgumų pagal susitarimą su Rusija, nesimenu, kurių ten metų, kad nebus dislokuojama pastovių pajėgų, tačiau pastovių rotuoja juos. Mhm. Tai irgi toks, žinai, leistinas išdikavimas. Mhm. Aišku, triukšmo buvo daug dėl šitų pratybų, bet aš jau... Jis rašo netikėtos. Tai visos tokios pratybos jos ir būna netikėtos, ame jų visą esmę. Aišku, jos ruošiamos iš anksto, bet tą paruošimą žino tik tai labai siauras ratas žmonių. Taip. Rusija pastarusius šešerius metus pastovi tokias pratybas rengdavo. Tiesa, paskutinės buvo, man atrodo, pernai dar, ar gal net užpernai, kadangi buvo šiaip pas juos rimtų pratybų didelių. Mhm. Bet šiaip, galiausiai, Krymo operacija prasidėjo tokiam netikėtom pratybom, kai buvo pakelta visoje Rusijos Europinėje dalyje esančios pajėgos nuo šiaurės laivyno iki Juodosios jūros laivyno, ir kurios iš esmės pridengė Krymo užgrobimo operaciją. Pas mus kažkaip jau darosi nusistovėjusi praktika kalbėti, kad Krymo užgrobime dalyvavo palyginti nedidelis kiekis spec pajėgų, nors iš tikrųjų tame dalyvavo visa Europinės Rusijos dalies kariuomenė.